Filosofas, dailininkas Nikolajus Rerichas rašė: praeitis tik langas į ateitį. Mylėkime praeitį, kada išnyra iš savo gelmių, bet gyvenkime ateitimi. Akmenės rajono savivaldybės viešoji biblioteka tradicijų ir modernumo kelyje. Sveiki atvykę į Akmenės rajono savivaldybės viešąją biblioteką. 2018 metais kovo 9 dieną duris atvėrė modernus Akmenės rajono savivaldybės viešosios bibliotekos pastatas. Viešoji biblioteka tapo modernesnė, įdiegus naują bibliotekos technologinę sistemą. Bibliotekos personalo bendravimas su sistema, ataskaitų ruošimas, lipdžių programavimas, knygų uždavimas skaitytojams, grąžinamų knygų priėmimas. Klijuojamos lipdės į kiekvieną knygą. Nuotoliniu būdu leidžia automatizuotai nustatyti, ar knyga leista įsinešti. Apsaugos varteliai nuotoliniu būdu tikrina kiekvieno skaitytojo visus išsinešamus leidinius. Jei leidinys neleistas įsinešti, įjungiamas šviesinis ir garsinis pavojaus signalas bei nuotolinio valdymo signalas. Automatizuota skaitytojų ir pavojaus signalo apskaita, automatizuotas duomenų perdavimas į sistemos valdymo ir monitoringo programinę įrangą. Savitarnos renginys. Skaitytojas pats įsiduoda sau ir gražina leidinius be bibliotekos darbuotojo pagalbos. Yra bendravimo su skaitytojų kalbos pasirinkimas, nuotolinis administravimas, diagnostika ir statistiniai duomenys. Gali būti papildomai sukomplektuotas apmokėjimo už paslaugas įranga, įrenginio aukščio reguliavimo konteinerių gražintoms knygoms. Inventorizavimo įrenginys. Belaidis, lengvas, ergonomiškas. Veikia nuotoliniu būdu, neišimant leidinių iš lentynos. Daugia funkcinis, atlieka inventorizavimą, suranda pavienius leidinius iš specialių įrašų, nurodo gražintų leidinių vietą lentynoje, atpažįsta negražintus leidinius ir atlieka gražinimo procedūrą, kaupia surinktą informaciją. Knygų gražinimas. Galima gražinti knygas bibliotekos nedarbo metu, bet kuriuo paros metu, bet kurią savaitės dieną. Gražintos knygos patikimai apsaugotos nuo sugadinimo, vandalizmo ar neteisėto pasisavinimo. Situacija šalia įrenginio visą laiką stebi integruotos incidentų registravimo sistemos vaizdo stebėjimo kamera. Interaktyvus stalas. Modernaus dizaino kompiuterizuotas įrenginys skirtas grupiniam naudojimui. 106 cm įstrižainės liečiamųjų ekranų. Programinė įranga skirta užduočių ruošimui ir demonstravimui. Galimybė atsisiųsti virš 1000 užduočių iš gamintojų tinklapio. Kuo ši bibliotekos technologinė sistema yra svarbi skaitytojams ir personalui? Skaitytojai gali patys išduoti savo knygas ir jas gražinti savitarnos renginių pagalba. Paprastos naudojimosi savitarnos renginiais procedūros. Skaitytojai gali greičiau ir patogiau naudotis bibliotekos fondais. Knygos gali būti gražinamos ir bibliotekos nedarbo metu, bet kurią savaitės dieną, bet kuriuo paros metu. Personalui efektyviai apsaugo bibliotekos fondus nuo neteisėto įsinešimo, palaiko idealią knygų išdėstymo lentynose tvarką, padidina cirkuliacijos efektyvumą, pagerina skaitytojų aptarnavimo kokybę, pateikia personalų detalę informaciją ir ataskaitas apie suteiktas paslaugas bei bibliotekos fondų panaudojimą. Kuo ši įdiegta sistema išskirtinė? Akmenės rajono savivaldybės viešoje bibliotekoje įdiegta technologinė sistema yra pirmoji Lietuvoje. Įdiegta pilnos apimties sistema su naujais įrangos modeliais ir išplėstu funkcionalumu. Pirmajame aukšte lankytojus pasitinka interneto ir periodinių leidinių skaitykla, skaitytojų aptarnavimo ir informacijos skyrius, vaikų literatūros fondas, žaisloteka, interaktyvusis stalas. Antrame aukšte užsienio kalbų skaitykla su kompiuterizuotomis darbo vietomis, muzikos ir meno skaitykla. Skaitykloje bus organizuojami įvairūs muzikiniai renginiai, spaudinių ir meno parodos. Čia galima maloniai praleisti laisvalaikį, klausantis muzikos, žiūrint kino filmus, vartant meno albumus. Šioje skaitykloje numatyta sumontuoti televizorių ir karaoke komplektą su belaidžiais mikrofonais. Antro aukšto konferencijų salėje įrengta garso, vaizdo, scenos apšvietimo, vertimo bei valdymo sistemos.
Sinchroninio vertimo sistema leis versti konferencijos dalyvių pasisakymus į dvi kalbas ir belaidžių būdų klausytis vertimo. Kraštotyros skaitykla. Bibliotekininkė rengia analizinius aprašus, dirba su Libris analizinės bibliografijos posisteme, rengia įrašus iš rajono laikraštis Vienybė ir siunčia į Nacionalinės bibliografijos duomenų banką. Kraštotyros darbas bibliotekoje yra viena iš bibliotekos veiklos sričių. Jos pagrindas – informacijos, dokumentų apie Akmenės kraštą rinkimas, saugojimas ir pateikimas visuomeniai. Bibliotekoje galite dalyvauti nemokamose bibliotekos organizuojamose renginiuose, seminaruose, konferencijose, tradicinėse šventėse, imti knygas ir žurnalus į namus, rinktis knygas atviruose fonduose arba ieškoti jų elektroninėme bibliotekos kataloge Libris. Bibliotekoje naudotis internetu, ieškoti informacijos prenumeruojamose duomenų bazėse, naudotis spausdinimo, kopijavimo, skanavimo paslaugomis, tarp bibliotekinio abonemento paslauga, kai pageidaujamos knygos nėra bibliotekos fonduose ir jos reikia užsakyti iš kitų bibliotekų. Skaitytojo pažymėjimas suteikiantis galimybę naudotis bibliotekų paslaugomis visoje šalyje. Viešoji biblioteka ir jos filialai projektuose dalyvauja 1996 metų. Kūrybiškiausi projektai – etnokultūra ir jos klaida viešoje bibliotekoje ir jos filialuose, teisingo požiūrės veiką gyventiną formavimą, žalingų įpročių prevencija, internetinės literatūrinės svetainės sukūrimas viešoje bibliotekoje. Šis projektas buvo rašytas 2015 metais ir buvo sukurtas tinklapis Akmenės krašto literatai.lt. Literatūriniai renginiai, video, audio įrašai patalpinti svetainėje praturtina skaitytojų, bendruomenės narių laisvalaikį. Kūrybingi krašto žmonės per literatūrinę svetainę tapo žinomesni, jie kviečiami įvairius renginius. Pasijunta laimingesni, reikalingesni. Lietuvių visuomenės veikėjas. Nepriklausomybės akto signataras, gydytojas, pirmasis laikraščio Aušra redaktorius Jonas Basanavičius yra pasakęs, toks dabar išsilgimas rašyto žodžio prigimtoje kalboje. Akmenės rajono savivaldybės viešoje bibliotekoje ir jos filialuose organizuotos įvairios turiningo laisvalaikio praleidimo formos naujosios Akmenės miesto bendruomeniai, Akmenės krašto skaitytojams, literatams, skatinamos ir plėtojamos kūrybinės iniciatyvos, bendradarbiavimas su žiniasklaida, reklamuojamos bibliotekos, renginiai, knygų leidyba, rašinių poezijos konkursai, skirti lietuvių gimtajai kalbai ir literatūrai, Akmenės krašto literatų sklaidai. Viešoje bibliotekoje yra įsikūręs Akmenės krašto literatų klubas Žiemgalyje. Viešoje bibliotekoje per tradicinę poezijos šventę teikiama Stasės Niniavaitės vardo literatūrinė premija literatui. Knygų leidyba viešoje bibliotekoje, apie bibliotekų informacinę veiklą, informuojama žiniasklaidoje, rajoniame laikraštyje Vienybė, žurnale Tarp knygų, Gintaro gimtinė ir kituose leidiniuose. Vokiečių filosofas Gotfrydas Leibnicas yra pasakęs, biblioteka – tai žmogaus dvasinių vertybių lobynas. Šis lobynas jungia mūsų pasaulių žmonėmis, kartu neprarandant ryšio ir su praeitimi. 1940 metais Ramučių kaime buvo atidaryta pirkės skaitykla. Veikė vos kelius mėnesius. Prasidėjus karui ji buvo uždaryta. 1946 metais sausio 1 dieną Mažeikių kultūros švietimo darbo skyriaus įsakymu atkurto klubo skaityklos vedėjui buvo paskirtas Jonas Gelmanas. Knyga kaip saulė šviesa. Iššildo ir glosto, ramina ir pakilėja. Saulė reikia žemės ir žmogaus, kuriuos jų džiugino. Knygai reikia jaukių, skaitytojo širdimi ir mintimis sušildytų bibliotekos namų. Pagaliau įsipildė vizija. Naujojo Akmenėje duris atvėrė nauja, moderni viešoji biblioteka. Nežinau, ar apie tokius šviesos namus galvojo tie žmonės, kurie užsimojo pastatyti šio laikišką biblioteką. Ar tokią biblioteką savo vizijose matė rajono žmonėms? Su meilė ir atsakomybė dirbė savivaldybės merai Anicetas Lupeika, šviesaus atminimo Eugenija Meškienė, dabartinis meras Vitalijus Mitrofanovas. Šie namai jau yra.
Bibliotekos namai į mūsų džiugę dieną ėjo ilgai, sunkiai, įveikę nepriteklius, finansų karpimus, įšaldimus ir konservavimus. Akmenės rajono vadovai varstė ministerijų ir departamentų duris, žinodami ir įvertindami knygos misiją ir prasmę Akmenės krašte. Viešojo bibliotekoje apsigyvenusių 78 tūkstančių knygų, naujų informacinių technologijų įdiegimų, tūkstančių skaitytojų, šias knygas puslapį, po puslapio vartančių ir knygos šviesa savo sielą džiuginančių vardu, tariu jums gerbėmi rajono vadovai širdingiausią padėkos ir pagarbos žodį. Ačiū buvusiems Akmenės rajono savivaldybės administracijos direktoriams Zigfridui Pilviniui, Jadvygai Dunauskaitei, Apolinarui Niciui. Dėkingumas – mūsų stiprybė ir išminties virsmė. Ačiū gerbiamam merui Vitalijui Mitropanovui, Seimo nariui Valiui Ąžuolui, gerbiamiems Akmenės rajono savivaldybės tarybos nariams, administracijos direktoriai gerbiamai Aromedai Laucieniai, administracijos direktorijos pavaduotojai Algirdui Bučiui, naujosios Akmenės miesto seniūnui gerbiamam Rimvidui Juozapavičiui, seniūno pavaduotojai gerbiamai Sigutei Norvaišiniai, Akmenės rajono savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjui Vytautui Juozapavičiui bei jo pavaduotojai Janinai Rekašienei, statybos skyriaus vedėjui Rolandui Nagliui, investicijos skyriaus darbuotojai Birtai Navickienei ir kitiems savivaldybės administracijos darbuotojams. Ačiū bibliotekų skaitytojams, bendruomenės nariams, kad atverėte bibliotekų duris, kad patirėte knygų skaitimo džiaugsmą, naudojatės informacinėmis technologijomis, lankotės renginiuose. Jūs visada esate laukiami, gerbiami, nuo jaunojo skaitytojo iki garbaus amžiaus senjorų. Gerbiamoms kolegėms dėkoju už bibliotekinį, informacinį darbą, iniciatyvas, informacinės visuomenės plėtros srityje, už kūrybiškus literatūrinius renginius, spaudinių parodas, bibliografinės apžvalgas, projektų rašymą, viktorinas, konkursus. Rajono bibliotekininkai visais šiais darbais prisideda prie gimtinės kultūros puoselėjimo Akmenės krašte.